tikėjimas yra egoizmas. Aš taip manau. Nes taigi ne Dievui tu palengvini. Savo tu gyvenimą palengvini tikėdamas. Nes Dievui tai visai tas pats. Nu, gal ne tas pats. Teologai sako, kad ne tas pats. Bet nuo to jam negeriau. Tau geriau. Tai be to tikėjimas besalginė meilė. Tai yra tam tikra mokykla. Tai jeigu tu tiki, kad tave taip myli, vadinasi, turi rasti jėgų ir pats taip mylėti. Jeigu tu tiki, kad tau bus viskas atleista, tai ir pats tada turi išmokti atleisti. Jeigu tu supranti, kad Dievas tave priima visokį, nu tai ir kitą tada turi pajėgti priimti visokį.